komentaras. Šio ryto kultūros komentaro autorius, meno kritikas Vaidas Jauniškis. Paklausykime. Tikėkime, kad po maratono, kuomet ieškojame dovanų, po spūsčių Vilniaus gatvėse, po gausių užstalių ir ritualinių šnekų apie tą patį, po fejerverkais paleidžiamų biudžetų, po alkoholinių švenčių ir depresijų, po emigrantų potvinio ir atoslūgio vėl viskas grįžta į senas vagas. Sveikinu išlikusius. Ir taip kasmet, kai prekybininkai ir rinkodarininkai bando iš kalendoriaus išbraukti ištisą mėnesį ir tai kasmet jiems pavyksta. Vis dėlto čia esama kažko transcendentiško. Ne kūdikėlio gimimas ar metų virsmas stebina, o paties lietuvio būdas kreipti savo veiksmus ir mintis dausosna. Jei užsimota švesti, tai iš esmės. Kupini prekių ir ypač maisto vežimėliai parduotuvėse rėkia, kad vakarienę valgysime gal jau paskutinį kartą. Tai, kad nebūtų gėda prieš save pačius. Plikbajoriai ir proletarai taip pat skirs savo dešimtinę petardoms ir dar kaip auką pridės pirštų, rankų, veidų ar net visą gyvybę. Užtat rytoj jų vaikai maitinsis gražiais prisiminimais. Po to jau kaip Dievas duos. Nes ši tauta tikinti, tik šiandien jos malda nukreipta gal kiek į Dievą, bet daugiau į loterijas. Tai yra į amžiną stebuklą, bet kokiu pavidalu, tad kuo daugiau švesi, tuo greičiau būsi išganytas. Senovės graikai sakydavo, suskydo ar ant skydo, mes palemono ainiai taisome, po stalu ar ant stalo. O taip pat šventus belieka susikrauti turtą ir paglūsus tai pačiai masių migracijai, patraukti paskui giminės į vergų kolonijas Airijoje, Anglijoje ir kitur. Nes čia manęs negerbė, nes moka nepakankamai, nes čia net vasara šalta, nes manęs apskritai nesupranta. Iš tiesų tai labai subjektyvu, kaip ir ta pakankamumo ar oraus gyvenimo riba. Ar ten paukščių fermose ir kopūstų vagose be paso ir miego be teisės kūstis ir su kasdienė teisė į snukį jautiesi oriai? Kaip kam pasiseka? Bet egzistuoja ir visiškai objektyvūs parametrai. O jie paradoksaliai rodo tai, ko niekaip nenorime pripažinti, kad esame įsitaisę kone dievo užantyje. Makroekonominiai rodikliai liūdija, kad gyvename vienoje iš labiausiai pasiturinčių pasaulio šalių ir dauguma skalių mus įrašo į 50-tukus ir 30-tukus. Nepatenkinti esame tik žiūrėdami sovietinius filmus, nes anuomet buvo lygiau, ir skandinavo ar šveicarų atlyginimus. Politiniu požiūriu taip pat esame demokratiškiausi ir saugiausi ne vien per savo šalies istoriją. Priklausome stipriausioms pasaulio karinėms struktūroms, o eurozona taip pat yra savotiška gynyba. Teoriškai žinoma, nes praktiškai būna visaip, o tai žinodami nesame naivūs. Gyvename ramiau už amerikiečius, britus ir japonus, nes mūsų miestų ir laukų nešluoja nei potviniai, nei cunamiai ar tornadai. Žemė pas mus taip pat dreba tik tada, kai kokia nors popžvaigždė užteka už kito ar suvalgo ne tą, ko tikėjosi. Galvos skausmas bei rūpestis ištinka dėl to, kad prekybininkai užsidėję didelį antkainį ir nežinome, ar ančio ar žasų kepenėlę šį vakarą gausime. O nepatogumai apninka, kai laiku neatvyksta autobusas ar patys įstringame kamštyje vykdami į Akropolį pirkti niekam nereikalingų dovanų. Neturintieji už ką pirkti vis tiek perka ir neklauskit už ką. Tad pasilyginus su ukrainiečiais ar pabėgėliais iš karo zonų, bet pirmuosius patys jau remiame, ne vien labdarą, bet ir veždami kultūrinių administravimo žinių bagažus. Tai yra, esame tokie, kokiais prieš 25 metus mums buvo danai, švedai, vokiečiai, mus mokė ir rėmė tiek kultūros, tiek švietimo srityse. Su pabėgėliais mums irgi pasisekė. Jiems esame neįdomus, nes neuždirbame kaip švedai, o integracija galbūt net pavojinga. Po 10 metų sėslaus gyvenimo Lietuvoje net musulmonas prasigertų. Be to, pas mus šalta skandinaviškai. Todėl čia mėgstama klasika yra Vivaldžio metų laikai, nes patiriame juos visus ir be baisių ekstremumų. Pagaliau mes žinome, kas yra Vivaldis, ir jis skamba iš mūsų mobiliųjų, o mes turime greičiausia ne vien Europoje internetą, ir čia net testai su savo savigyra nepasišakos. Galiausiai paminėkime daug simpatiškų asmeninių savybių. Ir gražus, ir protingi, gebame susikalbėti ne vien sunkiausia Europos kalba, sumanus ne tik apeiti pasienio užkardas ir įstatymus. Ir tuomet iškils visiškai pagristas klausimas. Kodėl iš šios šalies išvykstama lėktuvais, sprogmenimis, degtine ir kitomis teleportavimosi priemonėmis? Atsakymas būtų tas pats, kalėdinis. Nes tikima stebuklu. Nes dirbama tiek, kiek pakaktų kasdienos loterijos bilietų ir kokiam nors sąmonės dezinfekavimo skysčiui. Arba nedirbama, nes tam pakaks ir pašalpos. Šioje šalyje tingima daryti bet ką, juolab pradėti.
Turiu omeny ne 100 startuolių, o 10 tūkstančių kaimuose ir vienkėmiuose. Todėl paradoksaliai pasirenkamas beveik sovietiškas muštras tik kitoje šalyje. Tvarka, kuri jau sena ir kurios nepakeisi, bet nereikia ir galvoti. Telieka malonumas ateiti ant gatavo ir prisitaikyti, o tada jau ir savo deklaruotas religijas išduoti paprasta. Kaitulas lietuvių gezas, Gintaro Beresnevičiaus liaupsintas barbaras, normalus homo ir ksenofobas, jau pariekavęs, kad reikia nepabėgėlius priimti, o savais pasirūpinti, pats išvyksta iš svetimus kraštus, jis ne tik virsta ekonominiu pabėgėliu, bet atsiduria tarp laisvai savo tautinę ir lytinę orientaciją reiškiančių piliečių. Ir gal net tarpais, kokiame autobuse ar metro vagone, tampa visišką mažumą. Sudaužytų obolių, kaip pasakytų Mariaus Ivaškevičiaus išvarimo herojai. Kova tarp Kristaus ir Čingischano jau įvykusi. Pavyzdingi katalikai imasi Čingischano strategijos – atkeliauti, nusiaupti ir bėgti toliau. Ar kada grįšite? Gailiai klausė žurnalistai išvykusių. O taip, jubiliejinių metų Liepos 6-ąją, kai visų šalių gezai dainų šventėje užtrauks gražitų mano brangi tėvynę. Dėl grožio nesiginčijama, tai jau skonio reikalas. Bet Maironis šiandien netikėtai teisus. Būdvardis brangi nėra metafora. Jis reiškia tai, kiek tu į tą prekę investavai. Darbo, laiko ar nuo savų lėšų. Todėl ir bėgama, nes dzin, juk investuota nebuvo. Bet jei nepirkai, vadinasi ir ne tavo. Klausimas. Kiek tai turi rūpėti tiems, kurie lieka čia ir klauso šio komentaro? Iki skausmo. Nes kai vieni išvyksta į savo dvigubas emigracijas, greta svetimo šalies dar labiau užsidaroma savo aplinkoje, jei nekalėjime. Liekantieji priversti kesti aniems adresuotą agitbrigadinę turgaus kultūrą, kuri plūsta iš visų kanalų, nuo televizijos iki ministerijų. Nors turgaus auditorijos vis mažėja, tačiau viskas tebematuojama pagal ją ir jai. O toliau Facebook'e skaityk žymę kaimo šuliniai. Likusieji, neva šviesuomenė, užsidaro savoje emigracijoje, susitaikė su pralaimėjimais barbarų nusiauptuose laukuose. Tarsi per 25 metus nieko nebūtų įvykę. Lyg nebūtų stulbinamai daug ko pasiekta, neminėtų klimato privalumų, bet nueito kelio iki tokios valstybės, kurią jau kviečia į pažangiausių klubą. O mes vis tiek taip užsispyrusiai stengiamės to nematyti. Kaip ir mąstyti, kad viskas priklauso nuo kitų. Užkopę daugiau nei pusę kalno vis tiek žvelgiame į likusią dalį ir dejuojame, kaip dar toli. O ne kiek aukštai jau pakilome ir kokios panoramos mum atsiveria. Ar nebūtų laikas keisti žvilgsnio kryptį? Norint pradėti eiti, reikia eiti ir liautis galvoti, kad kažką valdžia privalo. Nieko jį neprivalo, kol jos nepriverčia. Gintis nuo veiklos ir nieko nedaryti, prisitaikyti kur kas lengviau ir ne mums vieniems. Turbūt neatsitiktinumas, kad pernai pasirodė detektyvo meistro Jū Nesbio sukurtas serialas Okupuoti, analizuojantis, kaip būtų, jei Norvegija okupuotų Rusiją. Ir Mišelio Velbeko naujausias romanas Pasidavimas, kuriame Prancūzija, o ypač intelektualų Meka Sorbona, užleidžiama musulmonų brolyjai. Abiejose antiutopijose tiek valdžia, tiek atskiri piliečiai paimami pinigais ir smulkiais postais. Klausimas tvyro ore. Kas bus pirmieji, kurie išeis ginti savo fizinių žemėlapių ir dvasinių teritorijų? Nes tada jums griūti domino kaladėlės. Futurologija ne apie okupantus, bet apie okupuotų reakcijas, pasyvumą. Ateitis, bet ji rašoma šiandien.